Prasidėjo rimtas tempas, Venantas sustatė labai rimtai, nuvažiavom dviese, bet po to jam techninės problemos, likau vienas, grįžęs iš kalnų, turiu jėgos, bet greičio nėra, tai vyrai mane susigraibė, nelabai tuo džiaugiausi, nes vieną reikėjo kentėti, bet po to kažkaip devažiavom ir paskutiniam kalne pabandžiau patikrinti, nes reikėjo man teko 6 turbūt sekundžių prieš Šepeniušį. Tai smagu, kad pavyko laimėti etapą, bet manau, generaliai nebūsiu atlenkęs, truks ten šimtųjų. Tu čia jau tokią matematiką spėjai pats savo, nesu susidėlioti galvoje. Nu, grubiai ten tas taškas apie 6 sekundės, jei neklystu, tai 6 sekundžių čia tikrai nebuvo. Nu, pažiūrėsim, dar protokolo aš neturiu. O tai tam trečiam rate, ar tiesiog biški tempas krito, nes aš jau galvojau, ar tu ten strategiškai, kad vienam čia, kaip sakant, nevargti. Tai kažkam šiek tiek ant rato būtum pabandęs pasėdėti. Nes vis tiek tavo su Venantu buvo ta persvara ten minutė, gal 20 net vienu metu. Jo, ten labai buvo gerai, dviese buvom pajėgus važiuoti. Nu, Venantas realiai labai stiprus, tikrai su abidu tempą diktavo, aš labiau prie ratuko tryniausi. Bet gale po to mačiau, kad mane gaudo ir žinojau, kad neišlaikysiu aš to tarpo, tai kažkaip gal tiesiai pabandžiau palaikyti, pamačiau, kad parvažiuoja ir nusprendžiau, kad reikia numesti, atsikvėpti ir laukti, kol parvažiuos vyrai, nes turbūt nesustos pavie mane, tai taip ir buvo, tik davažėjo Venantas vėl išėjo diktuo tempą. Nu ir po to aš jau turbūt laukiau to tiesos kalno ir ten bandžiau pabandyti ir ten viskas gerai išėjo, bet jau galėjo buvo sunku laikyti tempą, tai plus Justas tikrai galingesnis, manau, yra teisiosiuose už mane, tai mane pradėjo valgyti, laikiau kiek galėjau, žiūrėsim, kas čia gausis. Smagu, kad etapą laimėjau, savo mieste visada smagu laimėti, parodyti čia nuostabią maikę ir pasimėgauti pergalę sezoną paskutinį. Jaunesnis kolega Vytautas Vilūnas, kuris 16-mečių grupį nugalėjo, sakė, nu, kentėti reikėjo, tai tau šiandien iš tų 3 ratų ar buvo bent kažkelios minutės atsikvėpimų ir nuo pat pirmo, realiai vis tiek, kaip bėgo, taip ir kaip sakyti, numynėt ir numynėt. Ta kančia tas kaip perkentėjimo greitis buvo, ko gero, visus to 60 km. Nu, buvo vietų, kur galima truputį atsikvėpti, bet tai tik atrodo, jau lygtis geriau jauties ir vėl tas tempas. Pagreitėjo ta pradžia kažkoje eista buvo, nes buvo vėl naujas startas, tai niekas nesuprato, kur mes ten važiuojam, ar gerai važiuojam, nes motociklą tai matom, tai dingsta ir tiksliai nežinom, kur po to, kol iššokom į tą trasą, tai po to buvo viskas aišku, bet pradžioje tai toksai biški nesusipratimas, kur čia mums važiuot, bet viskas realiai išėjo, viskas tvarkingai, ten nuo pat starto padiktavo variantas vėl tempą, tai nebuvo nei kažkokių lindimų, nei griučių, nieko, nes kai tempas yra, tai visi važiuoja vieną liniją ir saugo savo poziciją, tai viskas labai tvarkingai, o kentėti tikrai reikėjo. Sezonas jau, kaip sakyt, finišas, ar dar kažko ten tvarkaraštyje pas tave yra, dar dviračio nekabinsi ant kažkokio tai kablio? Nu, MTB turbūt jau kabinsiu, dar čia įvairių minčių yra, gal pabandyti kokį CX-ą pavažinėti, bet reikia ir polsio, ir kitiem metam reikia gana anksti pradėti ruoštis, man neįprastai, nes kovo mėnesį jau reikia turėti gerą formą ir Pietų Afrikoje bandyti lyginti kalnus, tai bus reikalų. O Pietų Afrika ir lyginti kalnus, tai čia, kaip sakyt, atskleis, kas per reikalai? Mes su Arnoldu važiuojam kitais metais į Cape Epica, debiutuosim pirmą kartą kaip lietuviai ten startuojantys. Tai bus tikrai ką veikti.
Ten sukilimas net jau ko gero ne metrais, ne dešimtį metrų. Nėra ten iš tikrųjų labai stebuklingas, ten maždaug iki 2 km per etapą, bet ten etapai pakankamai ilgi, tarp 80-110. Ir ten susirenka visa pasaulio grietinėlė, tai bus tikrai labai labai įdomu ir reikia ten tikrai dėti darbų, kad nors važiuoti eitų padorę ir bandyti kažkam kipti atlantus. Kągi, linkiu sėkmės. Mūsų varžybų šio etapo nugalėtojas Eimantas Gudiškis, Kolibri Cycling, Lietuvos šių metų čempionas, titulą iškovojo Signalinoje vykusiose lenktynėse. Dabar jau ta matematika. Ner pabloki jam, kuris ir po pirmo rato buvo pirmas, ir po antro rato buvo pirmas, ir po trečio rato buvo pirmas varžybų laimėtojas Eimantas Gudiškis. Kas amžiaus grupės apdovanojimas, bet veidai bus pažįstami ir dar vienoje nuotraukoje. Kol kas vyrukai paprašysim toli nepabėgti, nes dabar mes einam prie 2021 metų GPMTB dviračių maratono taurės Vilniaus etapo. Na ir panašu, kad sportinė forma lyg ant sparnų plasnoja Kolibri atstovai. Nugalėtojų vyrų grupėje tampa Eimantas Gudiškis, Kolibri Cycling. Greičiausiam šiandienos varžybų dalyviam. Ir dabar mes jau perėsim prie sezono suvestinių. Sekundės dalies, bet mes sveikinam sezoną fantastišką pergalę pradėjusi ir pergalę absoliučiai įskutoje baigusi Justą Peniušį. Drift Cycling Team Viesulo sporto centras Klaipėda Justas. Šį sezoną pradėjo pirmas ir baigė ant aukščiausio laiptelio. Justas Peniušis, Eimantas Gudiškis, Domas Manikas, Marius Pinaitis. Ir jūsų plojimai, ja. Ir čia sprendžia, kaip čia dabar taip atsidaryti tą kambučią, ne? Tai reikia laimėti viską. Komanda ir Maxi įskaitos, ir vyrų top įskaitos nugalėtoja ta pati. Impulse Racing Team! Tomas Manikas, Marius Pinaitis, Arminas Balanaitis, Justas Klimavičius. Turi kolektyvas, kaip sakyt, greitų ir ambicingų vyrų. Impulse Racing Team, Kolibri Cycling Team ir Top Team Cycling. Atsargi nelastikit scenas, rašėme labai. Ir kažkaip, kad mes šiandien neišsiskirstumėt, aš kažkaip vis tiek noriu, kad Arūnas daug